Iš esmės, mes tęsėme savo laidą ir dabar šiek tiek pakeisime temą, nors nelabai toli nušokuosime. Netoli todėl, kad visi šitie dalykai, jie yra susiję, kaip ir viskas gyvenime. Ir Eurovizija yra netgi negreta mūsų, tai yra mumyse. Ir viešųjų ryšių arba ryšių su visuomenė specialistas Liutauras Ulevičius tai tik patvirtins. Labą dieną. Labą dieną. Ar turite klausą? Na, kai aš stojau į muzikos mokyklą, tai mane į muzikos, iš tai smuiko klasę neįleido, bet įleido į pučiamuosius. Tai galima sakyti, dalinę kažkokią matyt turiu jau, nėra meška uždipas ant pasaulyje. Na, vadinasi, esate toks, šioks toks ekspertas, nes manau, kad ekspertu Eurovizijos turėtų būti ne žmogus, kuris turi klausą. Klausą turi ir sel atlikėjas, bet žmogus, kuris turi akį, nes mano galva visa tai, kas dabar vyksta šiame dainų konkurse, nelabai atitinka muzikinio reiškinio struktūrą tą pagrindinę. Čia yra reginys ir galima išjungti garsą. Pop kultūra, čia tiesiog miksas, tai yra ir reginys, garsas, malonumas akiai, širdžiai, protui, taip. Ir plus dar sportinės varžybos. Kas laimės? Visi supranta, kad iš to jokio prizo neišspausi, bet laimėti yra malonu. Na, ne tik malonu, bet ir piniginė išiška, man atrodo, yra naudinga bent jau laimėtojams. Bet kita vertus, aišku, bet koks konkursas, bet koks varžymasis iš karto yra garantuotas žiniasklaidos dėmesys. Tai šito vietoj konkurso organizatoriai, man atrodo, labai sėkmingai juda tą linkmę. Kodėl čia su jumis bandau išsiaiškinti, kas yra kas ir kas čia vyksta? Todėl, kad ir Latvijai, ir Estai turi savo žvaigždžių valandą Eurovizijoje. O kažkaip Lietuva vis niekaip jai nepavyksta išsirauti į pirmasias vietas. Ar čia tiesiog sėkmės nepakanka? Ar tiesiog neįtaikomai kažkokį pavidalą? Kaip jūs vertintumėt? Nu, čia aš iš karto analogiją paimčiau. Nu, mūsų Dalia Grybauskaitė irgi ne visiems patinka. Taip, kad šito vietoj norint laimėti, kad ir gali būti geras atlikėjas, bet jeigu esi... Nesi toks jau visų mėgstamas ir visuotinai pripažįstamas, tai laimėti tokiam masiniam renginį būtų sudėtinga ir tikėtis aukštų rezultatų. Bet sutikit, ten dabar jau atstovauja šalis ne tie, kurie geri atlikėjai, o tie, kurie turi patikti. Jie turi visai kitą savybę. Čia ne klausa svarbu, čia ne sceninis kažkoks toks dramatiškas pavidalas, o čia yra svarbu patikti, svarbu padaryti įspūdį ir griebiamasi pačių įvairiausių dalykų. Va, Suomija šįsik nustebino, nusprendė į sceną įleisti žmonės su psichinė negalė. Ir tai irgi turi savo tam tikrą žavesio, jeigu taip galima būtų pasakyti. Senai pastebėta, kad popkultūroje iš esmės nėra tokio, kokybė nėra pagrindinis ir dominuojantis rodiklis. Popkultūroje dažnai labai lemia tas pataikymas į taktą, pavadinkim, jeigu taip galima alegoriškai pasakyti, tai yra sugebėjimas atrasti momentą ir sugebėjimas atrasti pašnekovus, kurie tave galėtų stumtelti į priekį. Tai va šitoje vietoje, kur Lietuva, man atrodo, tikrai nepataiko, tai mes kartais tarsi užbėgam prieš akis visai tendencijai, kartais vėluojam. Ir šiuo atveju Eurovizija labai gerai atskleidžia, kad mes tiesiog, nu, tiesiog kaip pavėluoja, arba per anksti gimstam, arba per vėlai gimstam. Tai šito dėja kol kas yra taip, bet na, aš šitoje vietoje čia būčiau optimistas, sakyčiau, na, nenorėkim visko iš karto. Turime tų pasiekimų pakankamai gražių, o kad jau mūsų scenos atlikėjais, na, Dievas nedavė tokios laimės, kad jie iš karto šaudų į dešimtuką, na, turėkim kantrybės. Tai tuomet apibendrinti neverta. Jeigu mes čia nepataikom, tai nereiškia, kad nepataikom visur kitur į tą patikimo dešimtuką. Tikrai aš būčiau toks optimistiškesnis, nes vat, pažiūrėkim, kad ir pastarųjų metų įvykis tiek elektroniniai muzikoje, tiek toj pavadinkim toj klasikiniai, mes turim bent jau po vieną ryškų atvejį, kur iš mūsų mažos 3 milijonų žmonių grupelės mes turim iš tiesų pasaulinio lygio atlikėjus. Šitoj vietoj
tikrai neverta nusiminti ir manyti, kad Eurovizija yra tas vienintelis rodiklis, pagal kurį verta pasimatuoti. Bet jis matyti irgi daug ką pasako apie sugebėjimą komunikuoti, nes patikimas tai yra šito komunikavimo vienas iš aspektų. Taip, šitoje vietoje, vat, kuo galima iš tiesų, kur savo galima užsidėti tokį, pažiūrėkim, taškelį, kur mums reikia dirbti daugiau, tai iš tiesų mes iš esmės, aš sakyčiau, vėluojam su atrankom, kitaip tariant, kai žmonės būna atrinkti, jie turi labai laiko mažai į savęs populiarinimą į kitose šalyse. Aš jau nekalbu apie finansinę pusę, nes prisiminkim, pavyzdžiui, kokią nors Azerbaidžano istoriją, kur ten milijonai liejosi laisvai, naftos, aišku, milijonai, čia kita istorija, bet faktas yra tai, kad neinvestuosi ir rezultato nebus, tai šiuo atveju ypač popkultūrai, kuri daug reiškia būtent masiškumas ir padengimas, galėjimas būti pastebėtam, tai svarbu turėti ir laiko, ir pinigų, kitaip tariant, laiko tu turi turėti, kad ne prieš mėnesį ar ne prieš du atsirandi finišo tiesio ir kad tada galima būtų pradėti stumti kitose rinkose, kurios balsuoja vienaip ar kitaip ir tuos taškus neša į bendrą kaitį. Iš kitos pusės, aišku, tai finansinė pusė, aš neprisimenu nei vienu atveju, kad Lietuvai jaustųsi, ar sakytų, kad šiais metais mes jau turim superinį biudžetą, kuris jūs mums leis, bent jau, kad kaimynai tai jau tikrai už mus visus gerai žinos, o vat, kad gal net ir kitose šalyse. Tai atvirkščiai, mes realiai turim tokį visada vos, pavadykim taip, drabužiams, kelionėms ir gal vienam šampano buteliui. Čia tokie konkursai, kaip Eurovizija, kaip didinamasis stiklas, ten daug dalykų galima pastebėti ir išryškėja tie, kurie taip plika akimi neįžiūrimi. Na, pavyzdžiui, vienas iš straipsnelių taip ir vadinosi, pirmą turą neįveikė Suomiai, o įveikė Rusai. Kažkodėl išskirti Rusai ir vat, būtent šitoje Rusija pakliuvo į antrą turą, į finalą. Bet klausimas, o kodėl štai ši atlikėja, kuri niekaip nepasižymėjo ypatinga, na, niekuo ten nenustebino Eurovizijos klausytojų. Matyt, kad ateina visai iš kitos sferos šitas poreikis atkreipti dėmesį į Rusijos laimėjimus arba pralaimėjimus. Kaip ledo ritulį ten apibūdino nuo galvos iki kojų, tai va čia irgi. Šiuo atveju nuo tos geopolitikos, jeigu taip galima čia santykinai taip sakyti, ne, mes tikrai neišvengsim ir to geografinių draugų, nedraugų, geografinių priešų tematika tikrai yra sudėtinė Eurovizijos dalis. Tai šiuo atveju, kad ir kaip organizatoriai pastengtųsi vienai per kitaip ten sumažinti, kaip vienokai per didinti ten tų ekspertų ar kitokią įtaką, na, būkim atviri ir teisingi, iš tiesų tas yra labai didelė rolė atvaidinantis veiksmas. Bet vėlgi, pačius įsiminkim tos pačius Latvijos ir Estus, na, iš tiesų buvo situacija, kai jie tiesiog pataikė su atlikimu, su savo turiniu. Ir jiems nepasutraudė jokios ten politiniai priešai ar geri kaimynai, kurių būtų ten labai daug ir labai mažų. Tai čia šitoje vietoje tai yra vienas iš tokių sudėdamųjų, bet tikrai nelemiamas. Pas mus vis dėlto, aš sakyčiau, problema yra būtent su atlikimu. Ir aišku, to atlikimo paruošimu, kaip aš jau minėjau, tiek laiko faktorius, kad mes per vėlai išeinam į finišo tiesę, tiek ir piniginė aprūpinimo. Nes vat, netgi pažiūrėsi, kad ir vakarykštį atlikimą, na, iš tiesų matėsi, kad labai skirtingas detalių išpildymo lygis. Jeigu vieni ten iki mažiausių smulkmenų yra visa paruošę ir tai atrodo šou prasme nuostabiai įspūdingai ir taip toliau, tai kiti, na, iš tiesų turi ne vieną ir ne dvi vietas, kur turėtų pasitempti arba kur ten trūksta galbūt gražesnį drabužį, ar trūksta kažkokio choreografijos patarimo ar dar kažko. Man reikia, kad čia apsisprendimo problema. Va čia turbūt niekaip neapsisprendžiama, o ko reikia. Norisi laimėti kažkaip taip, va kaip dovana, kad nukristų tas laimėjimas. Tačiau investuoti kažkaip ir netoks jau čia svarbus dalykas.
pensijos svarbiau, ten atlyginimai biudžetiniams darbuotojams. Žodžiu, yra žymiai svarbesnių dalykų negu, negu štai tokį reginį, kurį kažkaip visi pripažįsta, kad tai yra, na, kaip ir sakėt, pop kultūra, kažin koks ten neaiškus dalykas, kas čia iš to laimės. Aišku, jeigu duotų pirmą vietą, tai paimtume. Grįžtama ryšį iš tiesų būtų sudėtinga įvertinti, nes, nu, taip, galima labai paprastai suskaičiuoti ten finalinio etapo, tai yra, nu, kai suvažiuoja visi turistai ir visi atlikėjai, tai kažkokia finansinė nauda, bet plačiai prasme, na, tai taip, tai yra valstybių žinomumo, savęs pristatymo klausimas, bet ar jis tikrai toks efektyvus, ar čia mums labai svarbus, bent jį yra Eurovizijos žiūrėtai, nu, vėlgi, pažiūrėkim, skaičiukus palyginkim, ką mes turim Lietuvoje, ne? Grubiai, kiek aš dabar greituoju pasižiūrėjau, pusė apklausuose dalyvančių sako apskritai nežiūrintis tos Eurovizijos. Ne? Na, kitas trečdalis ten žiūri pus minus pastovi, kilikusi dalis, kaip kada pavyksta ten priklausomai. Tai šitoje vietoje vėlgi, na, čia dar klausimas, kas tie žiūrovai, kiek jie mums yra svarbus. Na, kiek mums yra svarbus tie žiūrovai, kurie, tarkim, žiūri kokiai malkai. Ne? Nu, taip, bendrai prasme, jie gal ir įdomus, gera proga, bet turim vis tiek suvokti, kad mes gaunam, nu, daug dėlę ten kokias 5 iki 10 minučių eterio ir, na, aš tuo atveju tiesiog standartinio sudalyvavimo atveju. Jo labiau, kai mes nesam automatiškai finale, kai esam tik tai pusfinalėje, tai tos 5-10 minučių pusfinalėje, ar jos mums yra atsiparkančios, grinai investicijų suma, jeigu mums ten reikia investuoti kelis milijonus, kad mus pamatytų, ar kad mus atkreiptų dėmesį, ar nepigiau būtų tos pačius milijonus labai tikslinti investuoti į tas rinkas, kur mums iš tiesų reikalinga. Bet dabargi galima pabandyti patikrinti, yragi turbūt galimybė išsiaiškinti estams, latviams pavyko šitas projektas visokeriopai. Aš nebejoju, kad skaičiuoti ir ieškoti kiekybinių parametrų čia tikrai įmanoma. Čia aš dėl to net nekeliu klausimą. Tik tai tiek, kad, nu, vėlgi, čia reikia tokia, pavadinkim, taip ilgalaikio požiūrė. Nu, negalim, tas efektas tikrai nepasireikš ir grįžtamo, nu, investuotos lėšas mes nesusirinksim per 2 savaites. Tai šiuo atveju, kas tas investuotojas, kuris suraš tą lėšų sumą, ar vyriausybė turi tai daryti, ar kažkokias tai verslo asociacijos ar dar kažkas, tai va šitoje, tai taip, aš sakyčiau, čia tas, nu, geras, čia būtų geras ėjimas, jeigu staiga baigtųsi ten tie visi nacionalinės svarbos reikalai su tuo pačiu nesibaigiančiu giržadu. Nu, kad vat kažkaip pasikeistų ta bendra jau įgrįsęs rėmelis. O taip, staiga kažkaip keistai būtų atiduotas tas projektas, na, tarkim, valstybėgi gali patikėti, atstovauti, na, tarkim, kokiai nors, nežinau, asociacijai arba ten kokiai nors struktūrai. Nu, ir jinai tenai va, visą šitą dalyką suka, žiūrėdama ir savo naudos, va, mes išsukom, ir to pačiu valstybinės. Taip, nes šiuo atveju tarsi tai yra tapusi tokia, na, taip, kokių 5-4 ekspertų grupė, kuri tarsi viską sprendžia ir viską organizuoja. Na, aišku, ten Lietuvos radijas ir kaip tos... Ne, Darius Užkuraitis galėtų ir toliau komentuoti, bet, bet visa šita spiruoklė... Administracinė pusė, taip. Va, turėtų truputėlį kitai būti organizuota, nes toks jausmas, kad jie visą laiką jaučia turi darbo vietą ir ruoštis Eurovizijai. Aš sutikčiau, čia iš tiesų reikėtų kažkokio tokio rungtiniškumo momento nešti ir grinai žiūrint į mūsų pačių sprendimus. Nes šitoje vietoje, nu, vis tiek turi būti kažkas tai rodikliai, kurie užsibrėžiame iš anksto, jeigu mes tuos rodiklius pasiekėm, viskas tvarkoja ir važiuojam kitus metus, jeigu rodikliai nepasiekėme, nu, kaip politiniai partijai po pralaimėtų rinkimų, nu, rezultatai prasti ir Andrius Kubilius traukėsi iš pirmininko posto ir nebevirties sugrįžti. Ne? Na, tai šitoje vietoje čia matyčiau tokią, optimistiškai žiūrint, matyčiau galimybę įvesti tokią sistemą, kad, na, nepavyko vadybininkų komandai kartu su dainininkais, visą gerą ieškai, laukiam kitų metų ir skelbiam konkursą naujam vadybininkam. Gal iš visos nepadaryti viešų pirkimų situaciją, kai perkama paslauga, tai yra nacionalinės komandos administracinė komanda ir jos vadybinimas.
Na va, galbūt šitas pasiūlymas jis kada nors ir taps kūnu, nes manau, vis tiek kažką reikėtų daryti. Kaip prognozuojate šių metų pasirodymą, ar matėte tai, ką Lietuva pristato, taip, arba tiksliau, kas atstovauja Lietuvai? Aš šiek tiek teko domėtis ir domėtis, taip gal sakyčiau, taip, na, subjektyviai iš liūdnos pusės, nes vienos iš mūsų atstovų dalyvavimas šitoj rusiškoj bangoj latviškame formate man iškart priduoda negerą prieskonį, kad jie daugiau yra nelietuviškos pozicijos rėmėjo, būtent rusiškos pozicijos rėmėjo, tai man ir tak visa jos dalyvavimas, aišku, kalba apie Moniką Vintytę, dalyvavimas yra, na, su nekokiu prieskoniu. Bet daina yra, tokia, sakyčiau, 5-7 metų senumo ir šansų turi kažkiek, tai galbūt kas nors turės sentimentų ir netgi turim galimybę patekti į finalą. Aš manyčiau, aišku, finale stumetiškai nieko ypatingo. Bet čia mano tokia neprofesionalo nuomonė. Tai tokia ir yra Lietuvoje. Po 74 metų ABOS dalyvavimo Eurovizijoje, jį tiesiog kaip muzikinis konkursas baigėsi, o dabar yra kaip konkursas toks, sakyčiau, reginio, na, vat kaip teisingai apibūdinat, malonumas, žaidimas, šviesos, dalyvavimas, visame kame galima būtų išvelgti tokio romėniško duonos ir žaidimų blizgėse. Na ir gerai, tokie visi dalykai, jie kažkaip suteikia gyvenimui papildomų spalvų, tačiau juos sureikšminti ypatingai nereikėtų. Man tas va, nacionalinis aspektas, jisai šiek tiek kelia šiokių tokių abejonių. Seniai jau ten išmintingų šalių atstovai nebe kviečia, tai kažin kokių tokių didelių konkursų ir ten jau būtinai reikia laimėti juos, bent atstovautum. Atvažiuoja patys tokie turbūt eksperimentiškiausi. Iš Britanijos, pavyzdžiui, nuolat ir nuolat būna Vilniai žinkas. Tikrai, tai, pavyzdžiui, man Suomija iš tiesų kelia pasigerėjimą ir aš džiaugiuosi jų sprendimais kiekvienais metais, nes vat, jie yra tas pavyzdys, kurį aš manyčiau tikrai verta sekti, nes jie eksperimentuoja ir nebijo eksperimentuoja. Tai va, reikėtų palinkėti turbūt ir mūsų kraštui pasiekti eksperimentuojančias Suomijos pavyzdžių. Ačiū, Liutaurai. Dėkui. Liutauras Ulevičius buvo su mis, kalbėjomės apie Eurovizijos įvairius aspektus, o Liutauras, kaip žinote, yra viešų ryšių specialistas, ir šiuo atveju buvo ne apie muzikinę pusę šneka, o apie šiek tiek kitąją.